Sveiki visi, su jumis kaip visada, aš Neil ir šiandieną Neilą Kraftas. Taip, atsiprašau, kad ši čia va iš niekur, nieko va šitoj va vietoj. Suprantat, aš tiesiog filmavau, kaip aš čia keliavau ir man tas video išsitrynė, nes planšetė išsikrovė. Nu, negaliu, aš taip supikau. Va tenais viską išlyginau, va ananų kalną ir nusprendžiau, kad statysiu namą būtent ten. Taigi dabar nežinau, man reikia pagal viską prisidaryti 1, 2, 3 skirtiklių. Baigės jau lasdelės, aš viską susirinkau. Beje, dar pasakojau, kad kaimeliai ten buvo, kaimelis antras, tai va duona. Obuoliai 3 ir 3 gabalėliai aukso buvo jam. Už ten grūdų sitikėdamas į deimantų. Jo. Na gerai, aš tiesiog prisikasiu akmens ir pradėsiu daryti pamatą. Bet gal geriau prisikasiu aš čia. Kad matytumėt, kad čia jokių čytų nėra. Kaip kai kurie gal pagalvojot. Ne, aš viską darau pati. Ir tiesiog aš vieną kartą šitaip padariau tokį nesąmonę. Suprantat, aš žaidžiau ir aš galvau, kad aš žaidžiu on difficulty normal. Nors tenas ištisai kryperiai, vorai ir zombiai spauninosi. Bet pasirodo, kad aš žaidžiau on hardo. Ir aš tiesiog, nežinau, aš tada ir išmokau, nežinau, aš taip metus gal pražaidžiau, nežinodama, kad aš žaidžiu on hardo. Nu, štai šitai blemba. Ir tik dabar sužinojau, kad pas mane visuose pasauliuose hardcore. Šitam įskaitant. Nu, šičia irgi hardcore'as. Kad nei kryperių, nei vorų, nei zombių kažkodėl nematau. Tai pamatas bus iš paprasto akmens, ko gero. Prisikirtau beje beržo. Pradžiai norėjau šitam kalne daryti, bet čia labai daug reikėtų lyginti. Tiesiog viso sezono neužtektų. Dar 4 kokius blokus. Aš čia išrausiu viską. 4, sakiau, ne 3. Nu, ne 5 irgi. Gerai, keliauju, aš nieko už kadro nedarysiu. Va tiesiog viską, kaip yra, taip. Paimsiu. Nežinau, kokius bus. Taip, 1, 2 bandysiu. Taip, užapalti. Čia kas... Ai, tik tūs. Apeisiu. Arba padarysiu 2. Čia kažkur. Pamatą čia reikės pakelt normaliai. Ir kažkur čia suksimis. Sienas nesugalvoju, tik tais kokias daryti. Nu ir va čia galėsim kažkur jau supiotis. Nu, žodžiu, kraštas padarytas, kiek ten 2 blokai kylam. Baigėsi? Negaliu būti. Gerai, tuoj prisikasiu dar. Ui, kur aš dabar? Ir va su 2 gerais akmeniniais skirtikliais. Geležinių aš nesidarau, todėl kad geležies man gaila. Gaila geležies. Va, išrausta šičia.
išsirausiu dar giliau. Tiesiog prisikirsiu. O taip. Kažkaip taip. Nuobodybė, ar ne? Aš nenoriu, kad jūs galvotumėt, kad čytinu. Bien, nu ši čia tas pats pasaulis, tas pats Neila Kraftas. Antraip, iš kur pas mane tiek resursų. Ups, reiks pristabdyti filmavimą. Jūs neįsivaizduojat, kiek praėjo laiko. Bet pasikrovė tik 14% ir tai dabar kraunasi. Dievo lėliau. Ai, kirtiklis. Aiškės, ar tas buvo paskutinė šio kirtiklio. Aiškas tas blokas. Ai! Oh my god. Jau atrodo, šitus blokus panaudosiu nesatybą jau tam, kad iš čia išlyščiau. A, išlipau. Gerai, pamatį pakelti, blokų užtekt turėtų, bent jau. Nu, taip. Vinsta. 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 O, Bože. Jo. Man atrodo, aš kažką darau ne taip. Taip. O, hilinuosi po biškutį. Gerai. Toliau. Pratęsiu. Ir ką? Čia aukščiau? Negali būti. O, gerai. Dabar štai eilė greutų. Arba tiesiog privesti aukštesnį. Ne, nugriausiu. Blokus reikia taupyti. Vėščiai labai gražus vaizdas. Nu šito kalno. Gal ir gerai, kad pasirinkau jį. Savo statybom. Jo, kažin kiek blokų jau čia nesurinksiu. 12. Nedaug, bet ir nemažai. Aš mėgstu labai panoraminius langus. Galėsiu daugiau, va, gerai, kad smėlio turiu. Gerai, kad pradžio iš gyvenimo pačią pirmą seriją smėlio prisikasiu. Dabar jis man labai
reikalingas bus, kad galėčiau daryti panoraminius langus. Dievulėliau, kiek aš jų ten išlipimui tam panaudojau. Bet vis tiek rausiuosi giliau. Nubodu. Ech, likau be kirtiklio. Nu, nieko. Gal dabar vis dėlto pasiseks pabaigti pamatą. Taip, vienas ir du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Taip, čia paliksim durims tokį ir padarysim laiptus. Nu ką, suveikia. Taip, nereikalinga cobblestone. Mes paliksim va šį čia kažkur. Reikia padengti vis dėlto, kad jeigu kas nors tenais bumtels, anoj pusėj, koks nors, pavyzdžiui, creeperis, tai kad neišneštų man viso pamato. Dar stakas liko. Štai išstatyti. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Čia. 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 Nuobodu, ko gero jums. Na nieko, tuoj pradėsim statyti normaliai. Bei aš nenoriu, kad šį čia spaunintųsi monstrai. Tiesiai man po grindim. Taip, taip, taip. Taip. Nu ką, liko nedidelį juostelį. Bet jau jo tikiuosi niekas nesispaunins. Hop. Dabar darysim grindis. Atsargiai. Atsargiai. Praėjom. Gerai. Taip. Dabar imam beržą. Šešiasdešimt keturi. Pirmiausia, steko. Sukeičiam vietom. Ir dedam grindis. Jo, viską išnaudojau. Tai gal šiandien tik pradėsim. Reikia pabandyti pasižiūrėti, kokių medžiagų yra pas mane ir iš kokių galima būtų statyti. Toliau. Man šiaip ir cobblestone'as patinka, bet jisai naudotas pamatam. Va, išnaudojau tiek vieną staką. Nesugalvoju. Rašykite savo nuomonį komentaruose, iš ko man viską daryti. Na ką. Palaukit, kažkaip dar. Taip, options. Difficulty tik buvo jų. Gerai. Tai nueisim.
Žinokit, man va šitas skinas žiauriai nepatinka. Čia iš nugaros kaip atrodo. Ai, kaip sunku jo vaikščiot, ui. Na, štai taip atrodo didžioji dalis, va, viena ir kita. Na ką, su jumis buvau aš, Neila, ir iki naujų susitikimų, ate.